Sveiki, mėlyjei, sveiki susirinkę į Jūs jau galvojat Minecraftą. Apsigavote save kaip ir kiekvieną kartą. Šiandien aš reaguosiu į savo pirmus YouTube'es video. Jūs turbūt galvojat, oi, Andriu, taigi mes matėm tavo pirmą YouTube'es video, tavo YouTube'es kanalę, kuris vadinasi pirmasis video. Ne, čia nebuvo mano pirmas video. Mano pirmas YouTube'es video buvo įkeltas dar 2009 metų gruodžio 31 dieną į YouTube'es kanalą, kuris tada vadinosi MR Andrius. MR Andrius, nes dėl to, kad kai kuriaus netyčia D raidę praleido ir gavos, kad MR Andrius susikūrė. Jau šitas faktas yra gėdingas. Man labai patiko magijos triukai. Tai čia yra mano pirmas video, kur aš rodau magijos triuką ir aš tada tik buvau atradęs YouTube ir galvojau, oh my gosh, kaip čia kietai, čia kaip telikas, čia visi kelia video. Ir tada susiradau tutorialą, kaip reikia įkelt video ir neturėjau nusuko nufilmuoti, iš mamos pasikolinau telefoną Nokia, kuris filmavo, kiek čia, apie 40 sekundžių. Ai, ir dar norėjau pasakyti, kad taip, mano pirmieji video buvo angliški, nes reikėjo prasimušti į užsienio rinką. Hello everybody, today I'm gonna show you the magic trick. Hello everybody, today I'm gonna show you. It's called by wow, by most sad, no. Today I'm gonna show you the magic trick, it's very cool. I'm gonna show you. Yeah, taip, aš nusifilmavau, aš atsimenu, galvoju, filmuosiu tik tai kortas, tipo, nes magijos triukas čia bus su kortam ir filmuosiu aš su toj telefonu kortas ir parodysiu tai triuką, bet ne, aš norėjau parodyti mamai, kad aš esu YouTube'ai ir mane rodys per internetą, tai turėjau dar save irgi nusifilmuoti. Ir tai atsimenu, mamai parodžiu ir jinai, aha, jo, tipo, čiagi kompas, gali tiesiog nusifilmuoti ir įsikeltą video į savo kompą. Okay, there it is. The first card, 9 of diamonds. 9 of diamonds, the first card. Put it again. Now create it. Cut the deck. Close it. And there it is, 9 of diamonds. Wow, impressive. Which is called, very cool magic trick. We have 9 of diamonds, 9 of diamonds. We put it again. Boom, bah. Bet ir čia tikrai nėra dviejų 9 of diamonds, jūs pasitikėkit manim, čia yra magija, kurią išmokau, kai man buvo, kai kėliau pirmą YouTube'es video. Cool. See ya. Bye-bye. Bye-bye. Ir nespėjau pasakyti bye-bye, nes baigėsi 40 sekundžių limitas mano mamos Nokia telefone. Hello, everybody. Magic trick. Oh, again. Hello, everybody. Magic trick. Okay. Now. Niekas neaišku. O žiūrėkit, matot, va čia mano telefonas. Šitas mano. O kodėl aš su savo nefilmavau? Pick any card, doesn't matter. O, pick any card. Išsirink kurią nori kortą, nesvarbu. Okay. Sorry. Okay. Okay. This will be your card. Aha, 6. Okay. Now put it on the top of the deck. Perfect. Vapšie neaišku, ką aš čia darau, vapšie. Negalėjau sugalvoti, kaip nors pasidėti tą telefoną. Okay. Girdit background'e Lina riekauja. No. This is 4 of diamonds, not your card. Okay, not your card. Not your card. No. See you in the part 2, okay? But don't hurry, my camera not. Aš pamačiau, kad jau viskas, jau tuoj sustos rekordint, tada turėjau greitai. See you in the part 2. Kitoj daly antroj susimatysim. See you, my cam. Ir išsijungia. Nu, pažiūrim, kas antra dalis. Okay, part 2. Okay. Part 2. Nu, tai jau sumaišėm tą deką, ištraukiau ne jūsų kortą. Okay, you see the 4 of diamonds, this is not your card. Your card. Now you see this little piece. O, kasgi right čia? Ai, dėkliukas here. Kažkoks kortų, žinai? Nothing still. Now, I pull it, the 4 of diamonds in this case. Vat aš jau anglas buvau tai, da. Okay, like this, uh-huh. And put in this case the 4 of diamonds. Va, įdedi dėkliuką, dabar žiūrėkit, va čia tai bus magic. Va čia tai bus magic, žia.
Žia. Biškai reikia, žinai, geresnį apšvietimą išsirinkti. Žia, žia. Very carefully. What? Ir baigęs filmuot, nespėjau ištraukti gailą. Puh, čia buvo trys magijos triukai, kuriuos įkėliau ir man atrodo daugiau aš jų magijos triukų nekėliau, bet kasgi, kokių triukų dar mes turime? Šitą filmuoju su iPhone 4, čia yra Dieboloje buvo toksai žaislas, aš buvau žiauriai pasinešęs ant to Diebolo. Žiūrėkit, koks įeisiu krūtas bičas. Hovasi, oh no, galima užblūdinti šitą. Bet kaip gerai pagalvau, jeigu kas nors atsimena, tai šitas triukas buvo žiauriai sunkus ir net nieks nesuprasdavo, kaip jis pasidaro. Bam, bam. O kas čia mane apkirpa, aš pats. Gaila tas virvutės nesimato, būtų įdomiau žiūrėt. Atsimenu, su ketvirto iPhone'u pasistačiau, žinai, nufilmau, žinai, iškart, ir tada ten, iš ketvirto iPhone'u iškart galėjai YouTube'o upload, nereikėdavo ten į kompą persikelę, net kažką. Tai aš paėmiau, žinai, keliu iškart, jokio editinimo, nieko va. Bam. Triukas, žiūrėk, dvigubas tas. O jau baigė suktis. Bliavo, kaip norėčiau dabar šitą turėti, įdomu, gerai mokėčiau su juo pažaist šį kartą, ar ne? Kai gerai varau, ne? Žia, per koją. Bam. Mam, jokių šitų, atsipalaidavęs, žinai, vos neišverčiau sienus. Jeigu kas nors atsimena šitą Diabolą, comment, please. Aš atsimenu Diabolą, žiūrėkit, ant pirštų, be jokios virvutės, va tai va. Amazing. Apranga, aišku, galima pagirti, apranga mano. Ir šukosina. Žiūrėk, aš čia ant galo jau per kaklą pradėjau čia kažką. Ai, ten. Ai, matėt mano reakciją. Šiandien paskutinį dar video parodau ir tada lieka šitie trys ir dar gal jeigu rasiu kur nors dar parodysiu. Dar turiu iš vaikystės kasėdžių, tai jeigu norit pamatyti 7000 laikų, aš dar nusipirksiu Diabolą ir parodysiu, atkartosiu šitus triukus visus. Ir dar parodysiu likusius video. Aš buvau Palangoj ir turėjau šitą iPhone 4, čia žiauriai geras telefonas, naujas, man jis žiauriai gražus, labai patinka. Ir žinai, mes grįžtam namo ir nėra laiptiniai elektros. Lina sako, duok man telefoną pasišvies, žinai, aš jungiau jai flashlightą, jinai šviečia ir taip užlipo jo antrą aukštą ir už turėklo šviečia, sakau, Lina, nešviesk už turėklo, išmesi, nešviesk. Nu tai ir išmetė. Hello guys, today I'm showing you the crashed iPhone. It's my crashed iPhone. Crashed iPhone. Aš žiūriu galvau kietai, kad gali filmuoti per veidrodį ir rodyt, tipo, well, it's working well. O, kol dar Instagramo nebuvo, tai dabar visi jau taip filmuoja. Ačiū labai, kad žiūrėt, lauksiu jūsų laikų ir susimatysim jau kitą savaitę, šią savaitę, kažkada, viso gero.